Toliau laidoje svajonių sodai svogūnų veislės – Globo ir Toska. Tai yra iš mažos sėklelės užauginti daigeliai ir vėliau daigeliai yra persodinti į nuolatinę auginimo vietą. Abi veislės yra salotinio tipo. Tai reiškia, jos tinka salotoms, tinka konservavimui, galima dėti, vadinkime, jas troškinti, galima marinatus su pomidorais, iš tikrųjų labai skanu. Viena, kas yra su šitomis abiejomis veislėmis, jos nesilaiko, tai yra, nėra skirta ilgam laikymui, bet tai yra veislė skirta šviežiam vartojimui. Dabar, jeigu mes pažiūrėsime, kaip jos pasodintos, va, matom šitas taip kaip kareivukai, vienas prie kito, ne? O štai iš tarp šitų jau palikti gan dideli tarpai. Tarpai yra palikti dėl to, kad tiesiog kropelė dabar jinai nėra tokia didelė. Jinai sveria tikriausiai, na, koks 150 gramų. Bet vegetacijos pabaigoje tai bus pusės kilogramo svogūno ropė. Geros skonio, sultingas. Dar. Aš žinau, kad čia šitą svogūnų veislė yra jūsų mėgstamiausia. Tai kokios ten tos skoninės savybės jūs taip sužavėjo? Aš labai mėgstu iš tikrųjų svogūnus ir labai mėgstu šituos svogūnus su pomidorais ir su žele. Labai mėgstu konservuotus, nes konservuoti šitie Globo veislės svogūnai, jie išlaiko savo būdingą spalvą, tai yra išlieka balti. O štai va šitie irgi yra įdomi forma. Įdomi forma tai yra toska veislė, matote po ilga ropelį, vėlgi salotinio tipo, svogūnai, irgi nemaža ta ropelė, labai patogu ją pjaustyti. Tiesiog, jeigu jūs norite supjaustyti žiedais, tai tą vadinkime apvalų svogūną galbūt sudėtingiau, o šitas tiesiog jisai puikiai galite ir nepatyręs kulinaras, gali supjaustyti gražiais vienodo dydžio žiedais. Taip, o dabar kokiais atstumais yra pradžiai sodinami? Daigeliai yra sodinami, kaip matote, čia. Globo veislės yra sodinami kas 20-15 cm. Mažučiai daigeliai svogūnų būna labai toska? O toska sodinama tankiau, kas 10 cm. Jeigu nesate labai patyręs, tai reikėtų galbūt iš tikrųjų sodinti tankiau daigelius ir palikti po vėliau tuos, kur geriau prigyja ar kurie yra tvirtesni. Bet jeigu esate patyręs, tai tiesiog iš karto galite susodinti tais atstumais, kurie yra rekomenduojami užsiauginti gerą veislę. Iš tikrųjų, ta Globo, tai svogūnai užaugo tokie geltoni kamuoliai vegetacijos pabaigoje būna. Bet tiesiog tai yra ilgos vegetacijos daržovė ir galbūt pietinėse šalyse jinai subręsta vėliau ir ilgiau laikosi. Lietuvoje kartais jai neužtenka. Jinai dar auktų, bet jau sako, laikas keliauti, kaip sakoma, iš lauko. Tai vat iš rovus jinai dar nebaigta vegetacija, todėl tas laikymas yra gan sudėtingesnis. Bet selekcininkai savo prašymuose ir pasako iš karto, kad tai yra salotinio tipo, neskirta laikymui veislė. Toliau mūsų laidos konsultantės, parduotuvių tinklo žalės totelės specialistės Liucijos Kunigiškytės patarimai, kaip balkone ar darže užsiauginti svogūnų. Svogūnai sodinami į daržus, į dirvą per stasines, nes stasinės pas mus yra gegužės 7 diena. Bet tie, kas turi nedidelius darželius, kas sodininkauja tik tai virtuvėje ant palangės arba balkone, svogūnus gali sodinti ir sodina labai dažnai sausio, vasario, kovo mėnesį, balandžio, kada iš tikrųjų norisi to žalumos. Ir svogūnų sodinimas namuose gali būti dvejopas, vadinkime. Labai senas būdas, iš tikrųjų žinomas ir mūsų daržininkų mėgstamas, tai yra tas hidroponinis, kai svogūnai auginami vandenyje. Tarkime, labai elementariai, imama vandens stiklinė ir į ją dedama svogūno ropelė, jau kažkiek tai pradygusi. Ir rezultate po kelių dienų mes turime svogūnų laiškus. Išauginti svogūnai vandenyje gali būti naudojami maistui savaitę. Ir skonio jie gerokai atsilieka nuo tų svogūnų, kuriuos mes sodintume į dirvą, tai yra į dirvą arba į vazoną. Auginant balkone rekomenduočiau rinktis ne keramikinius vazonus, bet plasmasinius, jie yra iš tikrųjų lengvi ir labai tinkami svogūnų auginimui. Reikėtų pradėti nuo keramzito granulių, tai yra degto molio granulės, kurios išlaikys drėgmę, padės mums ją kontroliuoti. Mums reikia auginimo terpės, tai yra reikia substrato. Šiuo atveju aš renkuosi universalų substratą, kuris puikiai tiks ne tik svogūnų auginimui, bet ir kambariniam gėlėm persodinti ankstyviesiam daigam. Substratas turi būti purus, laidus orui ir vandeniui. Substratas yra ekologiškas.
Nerekomenduočiau pirkti svogūnų ropeles prekybos tinkluose daržovių skyriuje, kadangi ten esančiom ropelėm yra keliami visiškai kitokie reikalavimai. Tai yra maistinės ropelės ir dažnai atsitinka taip, kad pasodinti svogūnų gumbeliai nesudygsta. Todėl geriausia yra rinktis svogūnų sėjinukus. Specializuotose parduotuvėse, jie turi būti vienodo dydžio, kad tiesiog tie laiškai užaugtų vienu metu. Žinokite, kad stambesni sudiks visada greičiau, smulkesni truputėlį vėluos. Sodiname ropeles vieną prie kitos ir paliekame 2/3 ropelės iškilusios virš žemę. Loveliuose galime auginti ne tik tradicinės geltonos, bet ir raudonos ar baltos spalvos svogūnus. Svarbu vienodas ropelių dydis, kad ir svogūnų laiškai užaugtų vienodai. Pasodinę svogūnų ropeles jas turėtume užberti plonų sluoksnių žemės. Jeigu auginate kambaryje ir matote, kad jūsų svogūnai jau kaip ir prašosi būti nupjauti arba greitai jūs nenorite jų valgyti, o jau matosi, kad reikės imti derlių, tiesiog šitą vazoną jūs galite išnešti į žemesnę temperatūrą, tai yra į balkoną, kur sužemėjus temperatūrai sustabdysite augimą ir tiesiog ilgesnį laiką turėsite svogūnų laiškų, šviežių svogūnų laiškų. Liucija Kunigiškytė sako, jog svogūnų laiškai turi 7 kartus daugiau vitamino C negu ropelės. O nuo stasinių mūsų svogūnus jau galėsime sodinti ir darže. Svogūnus galima auginti iš ropelių. Auginant iš ropelių iš tikrųjų yra garantuotas derlius. Mes turime mažiau rizikos, kad mūsų svogūnai neužaugs. Tiesa, kokie yra minusai? Yra ribotas veislių skaičius. Jeigu jūs norite užsiauginti štai tokio dydžio svogūną, labai gaila, bet sėjinukų šiai dienai mes negalime pasiūlyti. Dideliems salotinio tipo svogūnams sėklas reikėtų sėti ir daigelius sodinti tiesiai į dirvą. Bet standartiškai Lietuvoje yra labiausiai mėgstami Stuttgarten veislės svogūnai, ir kurie yra auginami iš ropelių. Savo asortimente mes turime baltus svogūnus, raudonus, geltonus ir daugeliščius. Na, mėgiamiausi ir populiariausi, kaip aš minėjau, yra veislė Stuttgarten Riesen, bet šiais metais mes siūlome visiškai naują ankstyvą svogūnų geltonų veislę, tai yra Alfa. Iš tikrųjų verti dėmesio svogūnai, kas yra svogūnų mylėtojai, pasižiūrėkite, turime veislę Šturon, kuri irgi lenkia Stuttgarteną prekinės produkcijos kiekiu. Nedarykite savo daržų nuobodžių ir neauginkite vien geltonų svogūnų, štai galima užsiauginti iš tikrųjų štai tokį puikų derlių. Dar primename, jog jau šiuo metu galime sėti svogūnų sėklas. Taip pat galime pabandyti užsiauginti ir laiškinių svogūnų. Ir išbandyti tokias veisles kaip Freddy, White Lisbon ar kitas.